Blokas. Es dažniau duodu bloką nei perimu. Perimtas kamuolys, taip pat metimų neblokuoju. Blokas smagiau kažkaip, rečiau gal gaunasi tą bloką padaryti, bet jeigu gaunas, tai tada ir taip emociškai geriau jauties. Perimtas kamuolys, nes du lengvi taškai. Blokas gal, nes aš kaip ilgas lengviau padaryti. Blokas, nes nežinau, efektyviau atrodo. Perimtas kamuolys, nes per perimtą kamuolio gali sukurti kitiem gerą ataką. Perimtas kamuolys, nes galima pelnyti lengvus taškus. Blokas ir tada perimtas kamuolys, o taip. Žinoma, blokas. Irgi geresnis jausmas, nes tu pašoki orą ir nublokuoji kamuolį, tai čia daug geriau ir maloniau. Šiais metais Šiauliai taip pat stengsis džiuginti.